Sveiki visi, su jumis esu aš Aidis, naršiniame žaidžiame Aidis bando išgyventi pasaulyje, Minecraft pasaulyje. Ir iš tikrųjų po gan ilgo laiko grįžtame į šias serijas. Ir iš tikrųjų labai ilgai nebuvo idėjų, ką man čia veikti. Tai aš sugalvojau, reikia pastatyti vištų arba chicken fermą. Tai manau iš tikrųjų gan geras dalykas, nes maisto tikrai čia mums reikės gan daug. Ir taip pat turim daug vištų, bet mes norime automatinės fermos, tai visų pirma, ką mes norėtumėm padaryti, tai pasiruošti. Aš tikrųjų biškį pažudžiau varų, nes reikės mum lankus pasidaryti. Ir kad lankus pasidaryti, mum reikia šitųgi pagaliukų, bet kur aš jas esu nukišęs, tai aš net neįsivaizduoju. Mes turime vieną lanką, bet sulūžęs tikrai netiks. Ir iš tikrųjų gan daug čia yra atsitikę, ta prasme, aš gan daug dalykų čia net neturiu, iš tikrųjų medienos čia iš vis neturiu, tai jos krubas su mediena šias, tai bet manau, mums jos šiandien tiek daug ir nereikės, tai mums reikia dviejų lankų, reikia pasimti šitosgi biškis stauna ir man reiktų iš tikrųjų žinot ko, fuck, lanką panaudojau. That's very kinda bad. Gerai, va šitai palaikom. Mums dabar reikia cobblestone, kuriomis čia turim įvalęs. Dabar man reikėtų redstone. Palaukit. Redstone tiek. Ironą tarkim. Tiek. Čia biškai reikia išskratyti, suprantat. Dabar mes norime pasidaryti Spencerius. Čia gausis kaip ir tutorialas vosne, nes nes statysiu pagal video, o aš pagal video tikrai nelabai atsimenu ir aš esu šitam pasaulyje kol kas pasimėtas. Tu va, suskraftinam dispenserį. Mums dviejų aišku reikia. Mums dabar reikės pasidaryti torčių. Tris torčius, vienas, du. Neturiu, what the hell. Gerai. Čia reikia vienas, du, trys, gerai. Šitaip, gerai, viskas labai. Mums reikės dviejų čestų. Ne, mums reikės vieno čestų. Ir aš galvoju, jo, aš jų kaip tik ir turiu. Nors ne, mums reikės žymiai daugiau čestų. Mums reikės žymiai daugiau. Aš esu visiškas žmogus, ana, aš esu žmogus, kuris neturi su šitos medienos. Yra žiauri blogai. Ir mes dabar norim padaryti hoperių. Bet ką tai padaryti, mums reikia šitą į blokus pasiversti. Ta ne į blokus, o iš blokų kaip tai pasiversti. Manau, kad daugiau ir nereikės šitų hoperių. Gerai, mes jau turim kažką. Ir iš tų kažkokių dalykų mes turim dabar kitą dar tokį vieną dalyką padaryti. Štai, resun komperitorius. Dar reikės torčių tik. Dar torčių pasidarom. Ir mums reikės slebų, kuriuos taip pat pasidarom ir dar taip. Ir manau, mes jau kaip ir galime bėgti prie savo projekto. Tai jo, kiek mes turim čia tų vištų? Mes turime jų gana nemažai. Na, iš tikrųjų, mes turim jų gana mažai, bet na, jos yra aišku, suprant, praskerstos, kitaip sakant. Ir mes statysim štai čia šitą fermikę. Mes norėtume, žinot ką pasidaryti, čia grindis užspildyti, nes čia taip turi būti. Gerai, mes prasididinam šitą teritoriją, kad turėtumėm kur statyti, kad tikrai nepritruktumėm vietos. Gerai, štai prasididinam ir dar airono randam, kaip puiku. Da, vienu blokeliu padidinam ir galėsim jau statyti. Tik jis dar aišku lava nesu pasirūpinęs, bet aš žinau, kur jos rasti. Tai mes, shit, čia nelygi labai gaunasi, kodėl? Kodėl mums taip nelygi gaunasi? Na, nesmė. Gerai, mes dabar čia norėsime va taip padėti dabar viską.
Okei. Na, kažkas tok. Žiūrėk, veikia ferma mana. Du stekai šiurkiai, nu labai puiku. Jin gan lietai veikia, bet jin vis dėlto veikia. Ta prasme, aš tos sugar cane'ų ne per daugiausiai naudoju, bet vis dėlto jin veikia, dėl to aš ir esu laimingas. Mums dabar reikės dėti dispenserius. Kad padėti dispenserius, mes pastatykime stauną. Čia padėkime ir štai čia. Taigi mes gauname šitokį contraptioną. Ir tą contraptioną turės eiti čia. Va. Ne, palaukit, ne čia. Jo, tikrai ne čia, žinau. Va čia va turės eiti šitas hopperis. Tam hopperi bus, aišku, visi tie višiukai, viskas žinot, suprantat. Padedam šitą čia bloką. Dedam redstone comparatorių, šitai paliekam. Čia reiktų uždengti. Štai taip. Taip. Toliau, ką mes darom, tai aš net neatsimenu. Mes dabar turime lyg ir tokį dalyką pastatyti. Iš kurio bus liktis šitas torčas. Ir tada tas torčas eis taip liktais. Mano redstone atmintis nėra labai gera. Štai taip teisingai. Ir man atrodo, kad taip turėti. Ir tada čia. Ne. Ne čia. What the fuck. What? Aš neatsimenu, žinokit. Kažkas tokio. Bet ir ne tokio kažkas. Gerai, mes jūs pirma gal tiesiog čia uždengiam. Toliau, mes ką turime daryti, tai aš nelabai, žinokit, atsimenu, bet... Fuck. Lyg ir čia turėtų taip. Kažkas čia va dedasi. Aš atsiminčiau, tai... Ne. Tai jo, aš pamiršau visiškai absurdiškai, aš pamiršau, tai sugrįšim, kai aš pažeisiu. Tai kaip ir sugrįžtam, tai manau, išsiaiškinau bėdą. Iš tikrųjų, buvau gan teisingai padėjęs, tiesiog nei tą dispenserį buvau padėjęs. Tai tiesiog reikėjo vieną blokelį pakelti ir čia torčių uždėti, tai jo. Iš tikrųjų sklidų biškį, bet nieko tokio, visi kažkada visi iš tikrųjų iš klaidų mokomės, tai dabar čia biškį reik pragriauti, ne, viską ir apšviesti, kad čia nebūtų jokių mokų, kaip suprantat. Ir dabar mes turime uždengti, kaip čia pasakysiu, dabar uždengti, štai taip uždengti, ir mes ten turėsim pridėti viščiukų. Na, ta prasme, kiaušinių ten primėtisim, žodžiu, turėtų veikti. Dabar visų pirma, man reiktų čia uždengti, kad jie 100%iškai nepabėgtų. Mes nenorim, kad jie čia klaidžiotų visur. Žinot, pradėtų klaidžioti, tada bus šakės mum visiem. Gerai, čia uždengiam. Fuck. Very bad. Ar jis veikia, ar jis išmeta itemą? Ne, jisai neišmet. Kažkas nefunkcionuoja. What the hell? Palaukit. Aš greit įsiaiškinu. Taip, kas čia yra blogai. Ne čia. Kažkas yra blogai. Aš kažką vėl blogai padariau. What the hell? Palaukit, man atrodo, čia nesu redstone uždėjęs. Jau čia reikia. Ne, čia nereikia. Wow. Aš neatsimenu, kaip mano tokia atmintis ir bloga. Va. Štai turėtų dabar veikti. Ar jis veikia? Jis nifiga neveikia. Bet kažkas tokio čia turi būti. Žinau aš, kad čia kažkas tokio. Ar jis veikia? Ne, jis nemeta, jis turi mesti man itemus. What the hell? Gerai, jis neveikia. Palaukit nors. Ar aš šitą būdės, ar šitą? Ne, palaukit, ne. Kažką aš vėl suškau, tai toj grįšiu.